Hola chicos, ¿cómo estáis? Sveiki, kaip sekasi? Esu Antanas ir padėsiu jums išmokti ispanų kalbos. Mane galite rasti Facebook'e, Instagram'e ir YouTube'e, taip pat mano puslapyje talklikeantanas.com. Taigi, pradėsime. Turiu jums labai gerą naujieną. Ispanų kalba yra fonetinė, kas reiškia, kad žodžiai tariasi taip, kaip jie rašosi. Bet tam tikri garsai yra kitokie ir mes juos dabar išmoksime. Pradėsime nuo raidės C. Jinai tariasi dviem būdais, jeigu eina prieš I arba E yra F, pavyzdžiui fine arba fenar, ir K, jeigu eina prieš A, O ir U, pavyzdžiui cantar, corazón ir cuatro. Raidė D tariama dviejopai, tai jeigu yra žodžio pradžioje tariasi kaip paprasta D, dar, dinero, dominar, uždominuoti. O jeigu eina po N arba L, taip pat tariasi kaip D. Mundo, profundo, sueldo, espalda. Bet jeigu yra kitais atvejais, tai tariama kaip D. Angliškai D, these ir taip toliau. Verde, ruido, todo. Toliau, raidė G tariasi kaip H prieš I ir E, pavyzdžiui, gimnasio arba gente. Ir paprastai G prieš A, O ir U. Ganar, gastar, guardar ir gordo. Ispanų kalboje H raidė nėra tariama, tad žodžiai hablar, hoy, hacer taip ir skamba, visai be H. Toliau turime raidę J ir jinai tariasi kaip H. Pavyzdžiui, el jardín japonés. Japoniškas sodas, el jardín japonés. Ispanų kalba turi labai įdomią raidę, tai yra dvi L vienoje vietoje ir jisai tariasi kaip J. Pavyzdžiui, lleno, amarillo, llamar. Ispanų kalba turi raidę Enje, pavyzdžiui, España, español, añadir, ir tariasi taip, kaip ką tik pasakiau. Ispaniška raidė Q, kurios mes neturime, tariasi kaip K. Pavyzdžiui, quedar, querer ir dažniausiai vartojimas por qué. Nors čia yra italų gestas. Ispaniška R gali būti paprasta kaip lietuvių kalboje, pavyzdžiui, pero, intentar, arba gali būti pabrėžta, arba dviguba R, pavyzdžiui, pero, rojo, radio ir taip toliau. Aš labai dažnai kartuoju žodį taip toliau. Ispaniška B ir V yra beveik tokie patys garsai, pavyzdžiui, vale, viernes, vamos. Na ir pabaigai, garsas Z tariasi kaip F. Azul, zapatos. Taigi, draugai, tikiuosi, kad video patiko, taip pat kaip šita balta siena, spauskite like, share, subscribe ir nuosvėmos pronto. Iki!